Uai, senokai lankiausi, čia labai senai lankiausi, tai labai fainai, kad sugrįžau. Tenka lankytis tikrai ne kiekvieną savaitgalį, ne kas antrą, bet kas trečią maždaug pavyksta. Jeigu yra geros močiutės šalia, kurios pažiūrė pipirus mano du. Sunkiausia dalis, nes daug žmonių, to labiau, kai beismanto barmenų yra šito baro siela. Natūralu, kad žmonės ateina kaip ir pas juos dar to pačiu svečius, tai ir visi nori išgerti, pasilandyti, pabendrauti. Natūralu, kad stato kokteilius, tai va, šitas sunkiausias, man atrodo, momentas, kada reikia atsispirti. Na, ant scenos tu stovi akademinę valandą, už baro tu stovi 3 valandas, 5. Žmonės ne tik lengvai, jeigu dar paleidžia, tai yra žymiai sunkesnis darbas, aš įsivaizduoju. Tikiuosi gero laiko, geros emocijos tarp žmonių ir savęs ir to tokio tiesiog vakarėlio gero laiko atsipalaidavimo. Pagreičiausiai.